A, ir dar žinai prisiminiau vienas dalykas, aš pavyzdžiui, kada nu, pradedam su mokiniais groti kokią dainą, sakau, nu, viens, du, trys, grojam. Jo, dažnai. Ir jeigu aš nepaaiškinu, kas, kodėl aš sakau tą vien, du, trys, jie automatiškai taip daro, bet nesupranta, kad nes kada prašau jų ves dainai, jie sako, vien, du, trys, grojam. Jo, tiesiog pradedam, vien, du, trys, grojam. Paskui dar padaro pauzdų, vien, du, trys, grojam. Ar ne? Jo, aš tikrųjų, reikia paaiškinti, ką mes turime omeny, ko jam tikėtis, nes jie išgirsta 3-4 arba 1-3, tai nežino, o kas toliau. Svajojate išmokti groti gitarą, tačiau nerandate tam laiko? Pristatome unikalią nuotolinio mokymo programą internete su gitara.lt. Ją parengė vienas žymiausių Lietuvos gitaristų Gintaras Jakelis, tad mokytis bus ne tik patogu, bet ir įdomu. Čia jūsų laukia šimtai mokomųjų vaizdo įrašų lietuvių kalba, grafinė ir tekstinė informacija. Net nepastebėsite, kaip išmoksite sugroti savo mėgstamas dainas. Išmokti groti gitarą dar niekada nebuvo taip paprasta su gitara.lt. Čia ir būtent yra tempas, ar ne, jeigu aš sakau greitai, viens, du, trys, aš jau duodu tą pulsaciją, reiškia taip aš įgrosiu, tam, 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 o jeigu aš sakysiu greitai, viens, du, trys, tam, tam, tam. Tai praktiškai galvos tas linksėjimo tempas yra duodamas greitis, ar ne? Taip. Tai važiuoju, viens, du, trys, keturi, žiūrėtam važiuoju, žinai, kažką, tai čia tas viens, du, trys ir yra tas tempas, kurio turėtum linksėti. Taip, arba, tai širdis, kaip širdį arba, užvedu ir plaka mano širdis kūrinio, tai taip, koja dažnai muša. Kojas tiesiog eina, viens, du, aš jau koja pradėjau už viens, du. 3-4 ir tada pagal tai, kaip pulsuoja, ne, kaip mano kūnas, taip žinai, jau jaučiu tą ritmą, pagal tą tempą aš galiu braukti dešinį ranką. Nes labai dažnai, žinai, ką daro? Pastebėjai, jie pradedantis groja ir galvoja, kad tempas ir ritmas yra vienas ir tas pats. Ja. Ir jie tada ritmų pradeda groti, kaip ir dainuoja. O svajokli, mano mėla svajokli, tai ne tavo, tai ne tavo, tai ne... Oi, aš ne nuo to akordo pradėjau, nuo C pradėsiu, galima ir nuo G beje pagroti. O svajokli, mano mėla svajokli, tai ne tavo, tai ne tavo. Jie pagal jo, jo. Kūrinio vis... Tai dažnai, ne... tai retai, tai greitai, tai retai. Bet taip kaip dainuoja, o čia yra skirtingas, reiškia pulsacija yra stabilu ir pasikartoja visą laiką, aš duodu tempą. O jau kaip dainuoju ir natos įsidėsiu ilgesnės, trumpesnės, čia jau kitas, man nereikia jau, to sekti. Tai dalykas gaunas, automatiškai to lygiai susidėlioja tie pulsai, kaip... Na, metras skaitosi, kūrinio metras, ar ne? Intervalai, tie, tas sudėtingas žodis, ne, bet... Metrai. Jo, laikas. Atstumas tarp tų... Ja, paprasčiau sakant, tai yra atstumas, ar ne? Va, vienodas atstumas tarp vieno ir kito, va, šito, kaip, jo, arba kaip aš galvo, bum, bum, va, darau vienodą atstumą. Ja, tai tarkim, mes pagaunam jau šitą pulsaciją, kažkas man duoda 1, 2, 4, arba aš pats klausydamas dainą, aš pasileidžiu dainą, klausau, dar negroju, tik klausau ir bandau susirasti tą pulsaciją, tą greitį, kuriuo aš linguosiu, ne? Man pasileidžiu dainą, klausau, o svajokliai, man natūraliai norisi, ne, o svajokliai, man, tai va, šitą pulsaciją, šitas greitis, ne? Vadinasi, tempas muzikiniai, ar ne? Mano braukimo greitis gali būti vienas iš variantų. Tai aš jį galiu dvigubai greičiau arba dvigubai lėčiau daryti. Nu, galiu skaidį dar ten visokius. Bet ne šiaip savo, bet kiek pradedu braukti ir nereikia vien tik vieną kartą ir viskas, nes taip lengviausia. Jau gali drąsiai daugiau, ne? Taip. Tai finiše, jeigu mes teisingai viską padarom, kaip tai turėtų maždaug atrodo. Taip, ir aš reiškia, pavyzdžiui, jeigu noriu svajoklį, aš pasirenku tempą. Jeigu aš mokosi, aš galiu lėčiau. O svajoklį, o ne romantiškai, aš galiu, jeigu man gerai, ne, o svajoklį, man. Tai aš va tą, 1, 2, 3 ar nepasirinku, taip kaip aš šiuo metu jaučiu. Kaip rodum lėtai ir kaip rodum aktyviai. Va, tai jeigu aš, pavyzdžiui, dabar romantiškai pasižiūrėjęs pro langą, toks vėjukas, lietutis ir taip romantiškai, ar ne, tai aš pasiimu lėtai, šiek tiek liūdnai, o svajoklį, mano svajoklį, tavo tai ne tavo, tai ne tavo žvaigždė, tai tik skubantys skriejantį tolį, tai tik skriejantį. Ir taip gali būti, tai nėra blogai, ar ne? Bet jau įdomu, ne, vieną kartą. Taip, va, aš galiu greitam tempę, tum, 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 ar ne, o svajoklį, mano mielas svajoklį, tai ne tavo, tai... Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.